Nu, sveikas. Sveikas, sveiki, sveiki visi. Ar tikrai sveikas? Ar Aišku, ne. Aišku, ne. Girdžiu iš balso, galėtum dainuoti dainas, būti krūneriu. Žinai, kas yra krūneris? Ne. Tas, kuris dainuoja žemų balsų visokį šlamštą. Kartais nešlamštą. Aznavūras. Ai, šitie. Sockis krūneris buvo. Po to tas vienas baisiausių atlikėjų. Atsiprašau, kam patinka tas Kanados žydas, kur nesinei mirė. Kouenas. Kouenas. Ir dar kuvo kitų. Nu, tai va, tai bet tau dainuot negresia, tai ačiū Dievui, tau grėsia štot kalbėti įdomius dalykus. Update'o prašau. Žinai, taip netyčia išėjo, suprantu, kad tas dysis skandalas nukrito su raketom Lenkijoje. Ar raketa, čia dar klausimas. Jisai nutiko taip per vidurį, tarpų laidyje, sakykim taip, plus aš sirgau. Ir labai gerai parodė, kad kaip negalima labai greitai daryti išvadų. Nes prisiminkim, kas dėjosi, turbūt naktį iš antradienį į trečiadienį, nes aš buvau jau užmygęs, nes aš jau sirguliavau, bet mane pažadino ten skambučiais visokiais maždaug, audriau, čia prasidėjo trečias pasaulinis, o tu maždaug čia sau leidi sirgti. Ir aš, blemba, ten iki 5 ryto sėdėjau, žinai, ant tų visų. Ir aišku, iš pačios rodė baisiai. Nu, žiūrėk, kaip ten bebūtų supranti, Akivaizdu buvo, kad tai nuo pat pirmo pranešimo buvo, aišku, tai tikrai nėra tikslinė Lenkijos ataka. Tai be abejo, aš dėl to ir nepasidėjau tai isteriai dėl trečio pasaulinio, nors daug kas pasidarė. Prašė retaliacijos šiandien tas Facebook'as duvai atgal. O tai žiūrėk, čia buvo kitas dalykas, kad įselektrinusiai publika, ne vien pas mus, Lenkijoje taip pat, Ukrainoje šiuo iš vis tyliu, visi labai nori, kad kaip nors tą Rusiją kaip galima labiau, žinai, Ir dabar stikas randa pretekstas. Vat Rusijos raketa nukrito NATO valstybės teritorijoje, o Bidenas buvo pažadėjęs, kad ginsiu kiekvieną colį, supranti, maždaug Bidenai ginku. Biden irgi išvertė iš lovos su maždaug tokiais pranešimais. Jisai tuo metu buvo tam 20 didžiausių valstybių susitikime Bali ir mėgojo tuo metu, bet jau tai prašo CNN'as. Lygės esu tikėtų. Bet paskui akivaizdžiai, aišku, čia visą tą reikalą išvairavo Salivanas. Čia yra, jau man tiesiog dar bežiūrint gyvai visus tos įvykius, kurie vyko, žinai. Man jau iškart matės, žinai, kad Salivanas vis papaminimas anksčiau, negu visi prezidentai ir kiti šnekėjo. O paskui jau ir CNN'as, kai sudėjo visą tą timeline'ą, tai buvo, aišku, taip, situacija vairavo Salivanas, kuris ir Bidenui viską susakė maždaug kaip reikia, jisai turėjo labai ilgą, ar reikia suprasti, labai griežtą pokalbį su Lenkijos nacionalinio saugumo vadovybė. Ten tas biuro bespečiens Nerodovego vadinosi. Na, pas mus nėra tai tik mens šito dalyko, bet tai būtų kažkas, nu kaip prezidento patarėjas nacionaliniam saugumui, bet tai yra vis čia lasbiuras ir tai atskira atstovybė. Tai irgi, nu, Lenkijoje turi tokią instituciją. Kuris atsakingas apskritai, jisai koordinuoja visus, supranti, ir kariuomenę, ir saugumą, ir užsienio politikos tam tikrus niuansus, žinai, nu, va toksai. Va, ir būtent po to, kai, nes tas BBN'as pirmasis ir posėdžiavo Varšuvoj, ir jau, kai išėjo jo, tas vadovas, dabar pavardės neatsimenu, kalbės su žurnalistais, jau matėsi, kad garas išleistas. Čia buvo labai atsargiai, supratimai, jisai labai rinkdamas į žodžius kalbėjo ir pasakė, čia dar kol kas viskas neaišku, maždaug prašom viskas ramybė, viskas tvarkoja, mes esam NATO, žinai, čia be panikos, supranti. O paskui jau įvyko, iškart po to buvo šitas Lenkijos vyriausybės posėdis uždaras ir jau po to išėjo premjeras Moravieckis ir jisai suformulavo tą frazę, po kurios man iškart tapo aišku, jog ko gero rusiškos raketos ir nebuvo. Kai jis pasakė, kad nukrito Rusijoje pagaminta raketa. Tu matėjai Arestovičius, nenoriu sakyti spekuliavo, bet jis teigia, kad ta raketa turėjo vytis kažką. Lauk sekundę, tai čia prie visko mes prieisime. Gerai. Ir vat, kai jis pasakė, kad Rusijoje pagaminta raketa, man tapo aišku, supranti, jog kalba eina apie oro gynybos raketas. Nes jeigu tai būtų buvus Rusijos raketa, ta prasme, kaip mes suprantame, tai taip ir būtų pasakęs. O kai tai pasakė, kad Rusijoje pagaminta, o visos Ukrainos oro gynybos raketos pagamintos Rusijoje, be išimties. Tai ten, jeigu aš gerai atsimenu, pačios naujausios jų 84 metų gamybos. Ir tapo aišku, Lenkijos jau politikai,
jie tiesiog labai atsargiai nuleidžia temperatūrą. Ar jie nesako iš karto, kad čia ukrainiečių raketa, nes tai čia irgi būtų na, tam tikras šokas visuomenė. Čia taip atsargiai, nes visi įsitikinę, kad čia rusų raketa nukrito. Ai, tai pasako, čia Rusijai pagaminta raketa, ramiai, mes viską ištirsim. Karlo pagyrė Lenkiją, netgi įsivaizduoja. Žinai, aš manau, kad Rusijoje vienu metu buvo irgi gerai peršikta. Tikrai taip, turėjom. Nes jie irgi nežinojo, kokią raketą ten nukrito. Ir aš manau, kad kai į Kremlių subrant ir gynybos ministerijos atėjo pranešimas, kad Lenkai praneša, jog pas juos nukrito mūsų raketa, tai ten buvo oi, oi ir oi. Ir prasidėjo deeskalacija viso šito reikalo iš tikrųjų. O tiesa, paskui Baidenas, sakyčiau, gal jisai gan taip grubiai pasakė, jisai vos ne iš karto pasakė, čia maždaug pagal mūsų duomenys, čia maždaug ukrainietiška raketa, supranti, bet nu, aišku, gali būti kitai, bet anyway. Bet aišku, Baidenas tekėjo, ką jam Salivanas atnešė, čia dalykas aiškus. Ir nors Zelenskis dar kelias dienas spyriojosi, teikdamas, kad čia tikrai ne mūsų raketa, ir reikalavo to prileidimo prie tyrimo, ir aš taip iki galo nesupratau, ar leido juos, ar neleido, nes iš pradžių buvo tarsi sakyt, ukrainiečiam leis dalyvaus tyrimą,